Sveiki, esu agentė Sotera ir pristatau jums nuostabų į Šveicarijos miestą Berną. Pasigrožėkite. Ir norėčiau perduoti šilčiausius linkėjimus savo mamai, savo tėčiui, močiutėms, seneliui ir, aišku, pusėsirėmis bei sesutei. Bučiuoju jūs, labai myliu ir sutiksime jau greitai. Mes esame Berne, tai yra rožių sodas, kuris pasižymi įvairiausiamis rūšimis rožių iš viso pasaulio. Ir čia susirenka ne tik mažieji vaikai palakstyti pievute, bet ir suaugusieji pakvepuoti grynu oru ir pasidžiaugti šiltu vasaros oru. Ištrauka iš Maironio eilėraščio Pavasaris. Pavasaro saulė nušvito myliai ir juokis į širdį vilioja, pakilo į dangų aukštai vieversiai. Čiurena sparneliais plasnoja,